Labą dieną, Lietuvoje 14 valandų, o LRT televizijoje laida Labą dieną Lietuva yra pasiruošusi jūs informuoti, kas jau spėjo įvykti iki šios valandos ir žinoma papasakoti apie daug įdomių temų. O pradėsime nuo įtampos dėl tranzito į Kaliningradą. Įsigaliojus ekonominėms ES sankcijoms, Rusijos dezinformacija ir galimas atsakas. Šią temą aptarsime su ekonomistu. Taip pat opozicija grįžo posėdžiauti kartu su valdančiaisiais ar visi nesutarė. Tyrimai jau išspręsti, kalbėsimės su politologe Gabriele Burbulyte. Taip pat gyventojai kviečiami savanoriškai dalyvauti rytoj rengiamose pratybose dėl galimos nelaimės Astrave. Kaip galite prisijungti ir jūs, papasakos studijos viešne. Na ir prasideda tikrasis grybų sezonas, Dzūkijos miškuose pasirodė pirmosios voveraitės, tad apie šį grybų sezoną kalbėsimės taip pat su pašnekovu, bet žinoma, laidos pradžioje kaip visuomet yra žinios, su jumis šiandien kolega Marijus Žiedas, tad kviečiu žiūrėti. Labadiena, jūsų dėmesio į žinios. Tęsiame laidą nuo šeštadienio į Kaliningradą tranzitu per Lietuvą nebegabenamas plienas ir taip pat juodojo metalo produktai, nes būtent šioms medžiagoms įsigaliojo ES sankcijos įvestos dar kovą, bet jau pasibaigus pereinamajam laikotarpiui. Maskva taip pat išsikvietė pasiaiškinti ir dėl vadinamosios Kaliningrado blokados pareiškė protestą ES ambasadoriui Rusijoje, nors ambasadorius neigė, kad blokada apskritai vyksta ir pakartojo, kad ribojamas tranzitas. Tik tų prekių, kurioms yra taikomos ES sankcijos. Šią situaciją dabar aptarsime. Studijoje yra Lietuvos verslo konfederacijos viceprezidentas Marius Dubnikovas. Labadiena. Labadiena. Tai šis ekonominių sankcijų tikslas yra bausti šalį, šiuo atveju bausti Rusiją, būtent, kad šalis turi nukentėtų finansiškai. Rusija tarsi tai pozicionuoja kaip ekonominį karą iš Lietuvos pusės. Kuo šaliai naudinga būtent tokia pozicija, Rusijai naudinga tokia pozicija? Na, tai išnaudojama visuomeniai audrinti, jiems naudojami tokiai žodžiai kaip blokada, kažkokie tai antro pasaulinio karo momentai, kad čia priešai apsupė mūsų enklavą ir taip toliau. Bet reikia paaiškinti labai paprastai, blokados jokios nėra. Tai yra, Kaliningradas turi jūros jungti, gali tarptautiniais vandenimis plaukti, lygiai taip pat ir lėktuvai gali atskristi ir išskristi. Tai tiesiog mes, kadangi mūsų pasaulėžiūra nesutampa tarpusavį, mes nenorime, kad mūsų ekonominė galia ir mūsų ekonominė teritorija būtų naudojama šiai šaliai, kuri rodo agresiją prieš civilizuotą kitą šalį. Ir ne tik mūsų, bet ir apskritai ES. Vienareikšmiškai reikia pasakyti, kad sankcijos, kurios yra paskelbtos, jos nėra sugalvotos Lietuvos, jos yra patvirtintos Briuselyje. Tai yra ES politika, kurią mes privalome įgyvendinti. Kitu atveju, jeigu mes neatsižvelgsime, taip pat turėtume papulpo sankcijomis, kaip be būtų gaila. Tie visi kiti keliai, tai yra vandeniu, taip pat oro, jie yra galimi ir jau yra kalbama ir iš Kaliningrado pusės, na, kad taip svarsto jau tos kelius, bet jie yra būtų gerokai brangesni ir užtruktų ilgiau. Kokios trukmės tuomet būtų, kiek pailgėtų visas tas prekių gabenimas ir kiek brangiau Rusijai tai būtų? Na, supraskime labai paprastai, jeigu traukinys juda tenais 90-80 km per valandą greičiu, tai joks laivas tokiu greičiu, ypatingai krovininis, tikrai neplauks. Tai vienas dalykas išilgėja kelias, nes reikia tada vežti juostą iš uosto, pakrauti, iškrauti ir panašiai. Kitas dalykas – lėktuvai. Lėktuvai yra brangus transporto rūšis ir būdas ir šiuo atveju, na, tikrai įsivaizduokime, kad plieno su lėktuvu niekas negabens, nes tai kainuotų turbūt aukso kainą, kainuotų tas plienas. Tai laivais, laivai išilgės, tai yra, jeigu tai būtų valandų klausimas tranzito per Lietuvą, tai dabar tai užtruks, na, paromis. Taip, bet būtent tikrai ne visas prekes apsimokėtų vežti ir čia yra kol kas įsigalioja tik tas pirmasis etapas. Nuo Liepos 10-os įsigalios dar vienas etapas ir jau bus draudžiama gabenti ir alkoholį, ir tam tikrus maisto produktus, ir jau čia kalbama labiau apie tas prabangius maisto produktus, kaip ikrus ar jūros
gerybės. Na, jau tada tokias prekes galėtų gabenti oru, bet ar apsimokės apskritai? Na, aš abejoju, ar vidutinis Kaliningrado gyventojas apskritai perka ikrus ir eis mėgaujasi kiekvieną dieną, tarsi tai būtų pirmo būtinumo prekė. Aš manau, kad tai yra politinis žaidimas. Reikia suprasti, kad apskritai tas tranzitas, kuris yra sankcionuojamas, tai yra 40 milijonų eurų klausimas, vertėta tų prekių. Tai nėra kažkas tai labai daug, tai nėra uždaryti visi keliai. Tai yra, ką mes stebime, tai yra audros kėlimas, bandymas mobilizuoti vėlgi tą pačią visuomenę, parodyti, kokie blogi prie Baltijos gyvenantys žmonės yra ir kaip jie čia nemėgsta tų rusų. Tai yra tam tikrai išnaudojama ir tai matome net mūsų viešoje ar dviejų viešoje politinėje diskusijoje. Netgi tai yra išnaudojama ir pas mumis bandant eskaluoti šią temą. Užsienio naujienų agentūros jūs skelbė kelis interviu su vietos gyventojais Kaliningrade ir vienas jūs sakė, yra ir gera žinia, ir bloga. Blogai, kad Lietuva taip elgiasi, gerai, kad žmogus ruošiasi iš anksto ir kaupia maisto produktus ir Kaliningradas pats ruošiasi šioms sankcijoms, ar ne? Pats Kaliningradas kaip vienetas, jisai ruošiasi ne tik šioms sankcijoms. Jeigu pažiūrėtume, kai prieš agresiją, kai Rusija užpuolė Ukrainą, iš tiesų Kaliningradas ruošiasi, tai buvo atplaukę keli išdujinimo laivai, dujų tankeriai. Reiškia, buvo ruošiamas energetiškai būti, kaip įmanoma, autonomišku. Dabar tiek laivai, kiek žinia, kai kurie pasitraukė, bet vis tiek yra stovi išdujinimo laivas, kuris leidžia galimybę importuoti dujas iš jūros. Ko gali sulaukti Lietuva? Kokiu atsakomųjų priemonių galėtų sulaukti iš Rusijos? Ir apskritai, kokie Lietuvos čia praradimai būtų? Nes Lietuvos geležinkeliai jau neteko krovinių į Baltarusiją, baltarusiškų krovinių, ir dabar netektų šių. Tai kaip galėtų atsiliepti tai Lietuvai? Tai visų pirma, ko mes sulauksime, tai sulauksime labai daug žodžių ir piktų žodžių ir grasinimų. Tai čia jau tas vyksta ir tas bus aštrinama ir bandoma išžaisti, nes tai yra dovanota korta, kurią reikės išžaisti. Bet nemalonumų jie be abejo turi daug daugiau. Kitas dalykas, tai yra Lietuvai jau kiek įmanoma buvo pakenkti, praktiškai jau yra pakenkta. Ir mes tai nurijome, ir niekas nesugriuvo, ir niekas nedingo. Dabar bus kosmetiniai praradimai, tai yra vėlgi patiem geležinkeliam, na, tarkime, ten prie tų milijoninių apyvartų neteks pajamų kažkokios tai procento ar ten tame lygyje. Tai nebus kažkokios reikšmingos sumos. O grasinimai dėl apskritai uosto blokados? O čia uosto blokada, tai supraskime, tai yra ataka prieš NATO valstybę. Tai yra tas pats, kas gal Rusija norėtų užblokuoti, pavyzdžiui, Vokietijos uostus lygiai taip pat. Aš abejoju, ar tam būtų ryštasi, nes tai yra blokada būtent NATO valstybės, kuri turi visą teisę. Tai tarptautinių vandenų neblokuos. Ir čia dabar šioje vietoje Lietuva tarsi turi atsišaudyti visoms toms ir visai tai propagandai, kuris sklinda iš Rusijos, bet Europos Sąjunga taip pat atsako, kad tai ne Lietuvos sprendimas, kad tai yra visos Europos Sąjungos sprendimas, bet iš tiesų kiek turi būti garsus būtent Europos Sąjungos politikų balsas šiuo klausimu? Turi būti aiškiai pasakyta, kad mes netoleruojame tų veiksmų, kuriuos jūs darote, kad jūs žudote žmonės nepriklausomai valstybei ir mes su tuo nesitaiksysim ir su jumis neprekiausime. Tai turi būti kaip įmanoma garsiau pasakyta, nes šiuo atveju, ką bando Rusija, tai yra surasti konkretų priešą. Jiems labai nepalanku yra, sakyti, kad apskritai visi vakarai blogai nusiteikia. Taip ir yra, be abejo, tai yra visas civilizuotas pasaulis nuo New Yorko iki Tokijo ir yra nusiteikę neigiamai prieš Rusiją. Bet rusų propaganda bando surasti konkretų asmenį arba konkrečią šalį, kuri būtų ir nedidelė, sakykime, ir būtų labai aiškiai identifikuota. Ir dar jiems kas yra paranku, kad dar kažkada tai ta šalis buvo ir užgrobta ir tarsi turi kažkokių tai intencijų į ją. Tai už tai Lietuva ir yra pasirinkta tokia kaip taikiniu. Ačiū Jums, Lietuvos verslo konfederacijos viceprezidentas Marius Dubnikovas. Kalbėjome apie tai, kad nuo šeštadienio į Kaliningradą tranzitu per Lietuvą negabenamas plienas ir taip pat juodojo metalo produktai ir Rusijos reakcijas į šį sprendimą. Dabar laidoje trumpa pertrauka, po kurios grįžę kalbėsime apie rytoj vyksiančias Astravo pratybas ir kaip juose taip pat gali sudalyvauti ir gyventojai.
dar viena tema. Rytoj rengiamos pratybos Astravas 2022, per kurias bus imituojama nelaimė atominėje elektrinėje Astrave ir tarnybų pasirengimas būtent ekstremaliai situacijai, o Lietuvos Raudonasis Kryžius ieško savanorių statistų, kurie taip pat galėtų ir norėtų dalyvauti šiuose pratybose. Apie tai kalbėsime su Raudonojo Kryžiaus reagavimu į ekstremalias situacijas vadove Violeta Masteikienė. Labą dieną. Labą dieną. Ir dar trūksta savanorių. Savanorių niekada nebus per mažai ir kadangi norėtumėm, kad jų būtų daugiau nei 100, tai tikrai kviečiame statistus, žmonės, kurie norėtų būti evakuojami žmonėmis, šiuose pratybose prisijungti, registruotis. Registracijos anketą rasite Lietuvos Raudonojo Kryžiaus Facebook'o paskyroje. Užpildę anketą sužinosite, į kurią vietą ir kurią valandą turite atvykti. Čia tikriausiai visi žino, kai būna renkami statistai filmams, tai čia jau labai skirsis vaidmuo. Nelabai skirsis vaidmuo. Aš tiesiog norėčiau paraginti tuos aktyvius piliečius, kurie gal ir patys turi savo vidinį nerimą dėl to, kaip reikėtų rengtis, kaip mūsų valstybė yra pasirengusi reaguoti į ekstremalias situacijas, paimti ir sudalyvauti tuose pratybose. Aišku, nusimatant, kad pratybos truks beveik visą dieną, tai reikės skirti laiko, sakykime, nuo 9 iki 18 valandos. Ir geriau, žinoma, būtų pirmenybė vilniečiams, sakykime taip, paimti ir sudalyvauti ir įsitikinti patiems, kaip reaguoja tarnybos, kaip pasirengia ir ką veikia nevyriausybinės organizacijos ir panašiai. Tai būtent, koks bus tas statistų vaidmuo, jie turės būti evakuojami gyventojai? Pagal scenarijų, taip, statistai reikalingi tam, kad įsitikintumėm, kaipgi tas veikia žmogiškosis faktorius, evakuojant gyventojus pagal scenarijų numatytą iš 3 savivaldybių. Taip, ir apskritai, jau čia ne pirmos būtent pratybos, kurios imituojamo Astravo atominės elektrinės galimos nelaimės atveju. Ir kokios tarnybos bus įtraukiamos, koks tas visas scenarius, kiek apims? Tai nacionalinės pratybos, tai reiškia, dalyvauja ir daugiau nei 16 savivaldybių, jeigu neklistų, skaičių turbūt pasitikslinsite. Dalyvauja visos institucijos, organizacijos, kurios yra atsakingos už reagavimą ekstremalių situacijų metu. Tai yra radiacinės saugos centras ir priešgaisrinės apsaugos tarnyba ir dar eilė įvairių organizacijų ir ministerijų. Tai yra nuo nacionalinės pratybos, reiškia įtraukti yra visi. Ir žmonės irgi yra kviečiami būti aktyviais piliečiais įsitraukti. Ir sumažinti galbūt netgi nerimą, tą, kuris kyla dėl tokių grėsmių, apie tai mes šnekame, kad toks scenarijus yra galimas. Tai ruošiamės ne tik stalo būdu, bet ir reaguodami ir darydami realias pratybas. Ir būtent nevyriausybinių organizacijų vaidmuo tokios nelaimės atveju, koks jis būtų? Šiuo atveju pagal scenarijų Lietuvos Raudonajam Kryžiui skirtas yra vaidmuo, kaip ir visada, valstybės pagalbininko. Tai yra to, kur mes prisidėsime registruodami žmonės, kurie yra evakuojami ir taip pat prisidėsime pagelbėdami švarinimo centruose. Taip, ir aš kiek supratau, kad ir savanoriai irgi būtų dalyvautų būtent tame procese, kuomet jie būtų švarinami, tai jie gal kažkaip irgi turėtų pasiruošti, dar žinoti, gal pasiimti kažką su savimi. Tai statistai tikrai taip, o anketoje rasite skyrių, kur bus užduodamas klausimas, ar norėtumėte būti švarinamas, tai sakykime, tai būti tuo, kuris galimai turi didesnį radiacijos kiekį, nei yra saugu ir leistina ant drabužio. Ir tokiu atveju tuomet praeiti tą procesą. Tai tiem žmonėm, kurie yra pasiryžę viską iki galo padaryti, tai kviečiam nepamiršti apsirengti maudymosi kostiumėliais. Tokios pratybos, kadangi jos rengiamos reguliariai, yra tikriausiai reikalingos ir dėl to, kad apskritai keičiasi. Na ir tam tikros technologijos, keičiasi apskritai situacijos ir pačioje šalyje ir galų gale ir personalas įvairiose tarnybose keičiasi.
Aš nežinau, ar mano kompetencija atsakyti į šį klausimą, bet pasakysiu taip, kad šios pratybos yra labai reikalingos tarp instituciniai komunikacijai. Ir taip pat, kaip ir minėjau, sumažinti nerimą žmonių. Mūsų organizacija yra savanoriška veikla paremta organizacija, tai mums irgi gerai, kad mūsų pasirengimo nelaimėms grupės savanoriai gali pasitreniruoti. Ar, aš nežinau, ar jūs buvote, kai buvo prieš tai rengiamos taip pat pratybos, galbūt kažkokios jau tikrai buvo aiškios klaidos ir po to išmoktos pamokos? Deja, mano kompetencija ir aš dirbu migracijos srityje Lietuvos Raudonajam kryžiui su migrantais prieglobščio prašytojais. Tai man neteko dalyvauti dar kol kas panašiose pratybose, todėl man pačiai labai įdomu. Taip, tai dar kartą priminkit, kur tie savanoriai, kurie norėtų registruotis, gali rasti visą informaciją ir ką jie patys tada turėtų žinoti, pasiimti, kur nuvykti. Tai atsakingus vilniečius ir atsakingus piliečius kviečiame rasti statisto anketą Lietuvos Raudonojo kryžiaus Facebook'o paskyroje. Ir užsiregistravus gausite informaciją, kaip turėtumėt pasirengti ir kur turėtumėte atvykti. Taip, tai pratybos jau rytoj. Ačiū Raudonojo kryžiaus reagavimo į ekstremalias situacijas vadovai Violetai Mastikieniai. Ir kaip ir minėjau, pratybos Astravas 2022 jau rytoj. O laidoje dar viena tema. Izraelio valdančioji koalicija vakar paskelbė paleisianti parlamentą ir šauksianti pirmalaikius rinkimus po to, kai pastangos išspręsti vidinius nesutarimus nedavė rezultatų. Tai bus jau penktieji parlamento rinkimai per mažiau nei 4 metus. Ir analitikai sako, kad šis sprendimas akivaizdus įrodymas, kad 4 metus trunkanti politinė krizė Izraelyje dar nesibaigė. Ir šią temą aptarsime su užsienio naujienų redaktoriumi Tadu Paškevičiumi. Labas, Tadai. Labai diena. Tai paprastai klausiant, kas yra blogai su Izraelio politinė sistema, jeigu vyriausybės grūva viena po kitos? Galbūt toks paprastas atsakymas būtų tiesiog pati šalis, jos visuomenė yra tokia įvairi, kad ir partinė sistema turi tą įvairovę atspindėti. Ir kai toje partinėje sistemoje telpa nuo arabų partijų iki Izraelio sionistų, kurie pasisako prieš tai, kad iš vis egzistuotų tokia Palestinos valstybė šventoje žemėje šalia, tai turbūt tų bendrų taškų rasti labai sudėtinga. Jeigu kalbėtume apie šią koaliciją, kuri panašu, kad griūna, tai vienintelis bendras taškas, kuris ją vienijo, buvo nepasitenkinimas Benjaminu Netanyahu, kuris Izraelį valdė 12 metų. Na ir tas noras, kad Netanyahu neliktų valdžioje, sugebėjo suvienyti net 8 partijas ir buvo jokaujama, kai buvo sudaryta ši koalicija, kad turbūt iš viso spektro viską, ką tik įmanoma į tą koaliciją paimti, viskas buvo paimta, nes ir tie patys arabai toje koalicijoje atsirado ir premjeras Naftalis Benetas, jisai priklausė sionistų partijai, būtent jisai pasisakė už tai, kad čia negali būti jokios Palestinos valstybės ir šitoje šventoje žemėje gali būti tik vienas Izraelis. Taip pat šioje koalicijoje buvo ir kairieji, ir dešinieji, ir centristai. Na ir nuo pat pradžių net kai kurie analitikai sakė, šita koalicija yra pasmerkta žlugti ir panašu, kad praėjus metams laiko nuo jo sudarimo tie analitikai vis dėlto buvo teisūs. Bet kas konkrečiai privertė tos koalicijos partnerius imtis veiksmų paleisti parlamentą? Na, iš vienos pusės, tai jie prarado daugumą parlamente. Ji nuo pradžių buvo labai tokia silpna, bet balandį, kai vienas būtent Naftalio Beneto premjero partijos narys pasitraukė iš koalicijos, tiek valdantieji, tiek opozicija parlamente turėjo po 60 balsų. Na ir praeitą savaitę dar vienas Naftalio Beneto partijos narys pasitraukė iš koalicijos ir taip net tas galios balansas perėjo į opozicijos rankas. Tai čia vienas dalykas. Kitas dalykas, vienas konkretus balsavimas dėl izraeliečių įsikūrusių okupuotame vakarų krante teisinio statuso. Jie dešimtmečius gyveno šalia palestiniečių, bet palestiniečiai gyveno pagal
vieną teisinę sistemą, izraeliečiai ten gyvena pagal kitą teisinę sistemą. Visas šitas dalykas yra labai kritikuojamas žmogaus teisų gynėjų ir netaip seniai net kelios įtakingiausios žmogaus teisų gynimo organizacijos Izraelį dėl to paskelbė apartheido valstybę. Na ir tas statusas, jis vis turi galiojimo laiką ir tas galiojimo laikas kaip ir turėtų ištiksėti šį mėnesį ir buvo balsavimas dėl to statuso pratesimo. Ir, na, susidarė tokia įdomi situacija, kad dalis iš pačios koalicijos partnerių balsavo prieš, nes tie patys arabai jiems netenkina šį padėtis, bet taip pat prieš balsavo ir kai kurie opoziciniai politikai, kurie šiaip jau pritarė tam dabartiniam statusui, bet jie norėjo pakenkti koalicijai. Ir, na, koalicija tą balsavimą pralaimėjo ir vienintelis būdas teisiškai kaip padaryti, kad tas statusas būtų išlaikytas, tai yra, kad grūtų vyriausybė ir būtų sušaukti pirmalaikiai rinkimai, tada jis automatiškai prasitęsia iki tada, kai bus galima vėl jį apsvarstyti, na, ir būtent tokį sprendimą priėmė valdantieji ir apie tai pranešė tiek Naftalis Benetas, tiek antras įtakingiausias žmogus koalicijoje, jie yra Lapidas. Bet bendrai šis sprendimas buvo netikėtas, ar kadangi, na, tai jau yra ne pirmas kartas ir ne antras, na, tiesiog buvo galima tikėtis? Taip, nu, gal plačia prasme turbūt tai nebuvo netikėta, kaip minėjau, jau kelias savaitės buvo tų kalbų, kad koalicija gali grūti, bet, na, pavyzdžiui, vakar The Israel Times susisiekė su keliais vyriausybės ministrais, pavyzdžiui, taip pat įtakingų politikų gynybos ministru Benny Gantzu. Na ir jisai sakė, kad jam tas sprendimas buvo netikėtas, tai, na, gal nebūtinai iš spaudos sužinojo, bet supras, kad įtakingiausi koalicijos žaidėjai tokį sprendimą priėmė nepasitarę. Tai šis koalicijos projektas, kaip tu ir minėjai, tada nuo pat pradžios buvo nesėkmingas, bet jau buvo imtas ir, na, tiesiog buvo. Na, iš vienos pusės turbūt apie bet kurią vyriausybę, kuri išgyvena tik metus arba šiek tiek ilgiau nei metus, galima sakyti, kad ji nelabai sėkminga. Bet jeigu žiūrėtume į Izraelio politinį kontekstą, tai, na, kaip minėjai pradžioje, šalyje per trejus metus buvo įvykę ketveri rinkimai, na, dabar bus penktieji. Maždaug dviejus metus tokie tarp bevaldystės ir valdystės labai neaiški padėtis. Tarsi Benjaminas Netanyahu ir buvo valdžioje, bet dažniausiai kaip laikinasis ministras pirmininkas, šaliai net porą metų nepavyko valstybės biudžeto priimti. Ir kai ši koalicija buvo sudaryta, analitikai sakė, kad vienas iš pagrindinių tikslų šiai koalicijai yra priimti valstybės biudžetą. Ir jai tą padaryti pavyko po net kelerių metų pertraukos. Na, tai va tokie pavyzdžiai tarsi parodo, kad negalima sakyti, kad tai buvo visiškai nesėkmingas projektas. Kitas dalykas, jeigu vėl atsimintume, kaip kokiamis aplinkybėmis ši koalicija buvo sudaryta, na, tikrai nebuvo taip, kad jos nariai bėgo vieni kitiems išskėtę rankas ir tik tai laukė, kada jie galės būti bendroje koalicijoje. Bet kaip sakė tas pats premjeras Naftalis Benetas, na, tiesiog nei penkti, nei dešimti rinkimai panašu neišspręstų mūsų problemų. Ir tiesiog reikia, kad kažkas prisimtų atsakomybę ir būtent tos politinės jėgos tada sugebėjo prisimti atsakomybę. Na ir bent metus laiko sugebėjo išvaldyti. Bet panašu kaip kai kurie analitikai sako, kad ta politinė krizė Izraelyje taip ir nesibaigė ir tęsis toliau. Ačiū tau, Tadas Paškevičius, užsienio naujienų redaktorius. Kalbėjome apie tai, kad Izraelyje valdančioji koalicija nusprendė paleisti parlamentą, šauks pirmalaikius rinkimus ir tai jau bus penktieji rinkimai per mažiau nei ketverius metus. O dabar laidoje kita tema. Nacionalinė švietimo agentūra atsiprašė už nekorektiškas rusų užsienio kalbos valstybinio brandos egzamino užduotis ir pažadėjo atlikti tyrimą. Užduotyje egzaminą laikė abiturientai, turėjo parašyti laišką mokyklai Rusijoje, jame reikėjo pasiūlyti jai tapti projekto dalyve, išreikšti viltį, jog pavyks bendradarbiauti. Apie tai dabar ir kalbėsime su mumis Nacionalinės švietimo agentūros
direktoriaus pavaduotoja Asta Ranonytė. Labą dieną. Labą dieną. Tai yra skelbiama, kad šio egzamino užduotys dar buvo parengtos iki karo, tai yra prieš 4 mėnesius. Bet visgi 4 mėnesiai yra labai ilgas laiko tarpas ir niekam nekilo klausimų, kad šios užduotys galėtų būti nekorektiškos. Taip kaip ir sakėme savo pranešime, tikrai užduotis buvo parengta pagal programą. Ir akcento apie jos korektiškumą pasikeitusios tarptautinės situacijos atžvilgių neįvertinome ir pripažįstame, kad tai buvo mūsų klaida, mūsų problema ir viešas pripažinimas. Tikimės, kad yra atskaitos taškas tiesiog šitą situaciją įvertinti iš naujo, nes kalbėdami viduje irgi įvardyjame turbūt mus supantį emocinį foną, kad ir mes tą tarptautinę situaciją patirėme pirmą kartą. Ir per pastaruosius 3 mėnesius tikrai buvo dedamos labai didelės pastangos, kad visos egzaminų užduotis, kurios yra pasirinktos ukrainiečių mokinių, būtų išverstos korektiškai, atsižvelgiant į jų mokymosi lygį, į jų kalbos supratimą. Buvo pradėta ruoštis ir ukrainiečių stojamiesiems egzaminams ir pripažįstame, kad prieš gana gerą laiką paruošta užduotis rusų užsienio kalbos tiesiog nepateko į dar vieną patikros filtrą. Bet na, įdomus dar faktas tas, kad tikrai ir ukrainiečių moksleiviai, kurie mokosi Lietuvoje, laikė taip pat šį kalbos egzaminą. Bet kaip ir apskritai, na, prieš kiek laiko dažniausiai yra paruošamos tada tokios užduotys ir na, nejaugi niekada neperžiūrimos, neatsižvelgiama, ar nepatikrinama tiesiog, ar viskas gerai prieš pat tą egzaminą. Ir nes tada na, tokio atveju, kadangi atrodo taip nebuvo padaryta, niekam ir nekilo klausimų. Tikrai jūsų klausimas skamba adekvačiai ir suprantama, kad kokybės filtrai tikrai turėtų veikti, bet per vienus mokslo metus Nacionalinė švietimo agentūra ruošia apie 150-160 užduočių, kurios yra rengiamos ir 4-okams, ir 8-okams, ir 10-okams, ir 12-okams ir yra pritaikomas mokiniams su specialiaisiais ugdymosi poreikiais, taip pat verčiamos į tautinių mažumų kalbas. Taigi dar kartą tai vardijame, kad tikrai nauja patirtis, nauji įsipareigojimai mums neleido viduje užtikrinti papildomo kokybės filtro ir, kaip sakome, pripažinimas, atviras įsivardyjimas yra atskaitos taškas ruoštis turbūt įsivardyjimui, kad neužtenka, jog užduotis būtų korektiškos lygių galimybių principų, kad būtų korektiškos dėl etinių aspektų, kad būtų lyčių lygybė užtikrinta. Tikrai turime labai didelę ir svarbią pamoką, kad tarptautinis kontekstas, šalies įsipareigojimai, vertybinės nuostatos yra taip pat tie svarbus kriterijai. Tai jūs taip paminėjote tuos kriterijus, bet iš tiesų tai yra pačios kalbos egzaminas, kuomet yra tikrinamos užsienio kalbos mokėjimas šiuo atveju. Ir kokie kriterijai dažniausiai kiti taikomi rengiant tokias užduotis, nes šiandien buvo, kalbant jo konkrečiai apie šią užduotį, kuri sukėlė klausimų daugiausiai, na, tas buvo laiško rašymas. Kokios dažniausiai tuomet būna temos ar dažnai yra susijusios būtent ir tuomet su bendradarbiavimu, su ta šalimi, kokios kalbos yra ruošiamas. Labai ačiū, kad ir šitą aspektą palietėte, nes užsienio kalbos egzaminai Lietuvoje iš principo yra skirti patikrinti mokinių komunikacinius gebėjimus. Komunikacija reiškia, kad tame procese dalyvauja ne viena, o kelios pusės. Ir užsienio kalbų egzaminai visi 4, kurie yra vykdomi Lietuvoje, jie yra konstruojami pagal vienodą formatą. Tai reiškia, kad kokią užduotį atlieka, pavyzdžiui, laikantis anglų kalbos arba vokiečių kalbos egzaminą, lygiai tie patys principai yra perkeliami ir į rusų, ir į prancūzų kalbos egzaminus.
Ir formalus arba neformalus laiškas yra ta programos dalis, kuri yra fiksuota ir prieš 2 metus mokiniams yra pristatoma kaip mokymosi ruošimosi egzaminui objektas. Ir tai yra ta dalis, kuri visada būdavo egzaminuose, tai reiškia, kad yra užmezgamas kontaktas su kita puse. Suprantama, kad pradėjus ruošti užduotį ir turint tokį susitarimą, natūralu, kad dar vienas yra svarbus aspektas, kad egzamino užduotimis stengiamasi sukurti kuo autentiškesnę ir mokymosi procesui ir realiam gyvenimui artimesnę situaciją. Tai natūralu, kad rašoma, jeigu rusų kalba, tai rašoma į tą šalį, kurioje yra kalbama šią kalbą. Ir sutikite, jeigu mes būtumėme pasirinkę bet kurią kitą šalį, kurioje yra rusų tautinės mažumos kalbos atstovų, tikėtina, kad taip pat sulauktumėme vertinimų ir klausimų, o kodėl rusiškai kreipiamasi ne į Rusijos šalies mokyklas. Ačiū Jums už paaiškinimą. Kalbėjome su Nacionalinės švietimo agentūros direktoriaus pavaduotoja Asta Ranonytė. Ir kaip minėjau pačioje pradžioje, agentūra atsiprašo už nekorektiškas rusų užsienio kalbos valstybinio brandos egzamino užduotį ir pažadėjo atlikti tyrimą. Taip pat pasidomėti plačiau šią situaciją žadėjo ir švietimo mokslo ir sporto ministerija. O laidoje dar viena tema ir COVID-19 vėl grįžta po truputį ir į Lietuvą, ir į pasaulį. Lietuvoje taip pat po truputį daugėja užsikrėtimų COVID-19 ir sveikatos apsaugos ministro teigimu. Rudenį veikiausiai nepavyks išvengti susirgimų COVID-19 šuolio, tačiau ministerija tikina yra išmokusi pamokas, ruošiasi ir taip pat sužinosite plačiau, kas planuojama dėl 4-ojo gyventojų skiepo, tad plačiau dabar. Jau šiuo metu yra galimybė žmonėms, kurie turi tam tikrų problemų su imunitetu, gydytojo sprendimu, skirti papildomą 4-ą sustiprinančią dozę. Kai kuriuose šalyse jau tiesiog leidžiama 80+, 75+, 70+ amžiaus grupės žmonėms. Labai tikėtina, kad rudenį ir mes pakviesime jau tam tikrų grupių žmonės skiepytis jau ir 4-ąją arba sudarysime tą galimybę. Ar bus kvietimas toks, kaip visiems tai daryti, šiandien dar pasakyti negalime. Yra dar daromi tyrimai ir tikimės tokių kaip ir Europos vaisto agentūros, tokių horizontalių rekomendacijų. Europos komisija taip pat šį procesą koordinuoja. Labiau norėtųsi tokių bendrų veiksmų ES mastu. Bet jeigu klaustumėt, ar tikėtina, taip sakyčiau, yra tikėtina, tuo labiau, kad šiandieną aptarėme, kad turėsime tam tikrą susidūrimą ir su dar tokiu nauju reiškiniu, kad juk ir pandemijai atslūgus sugrįžta kitos lygos, sugrįžta kitos infekcijos, vėl žinosime, kas tai yra gripas ir netgi turėsim tikriausiai unikalių situacijų, kada žmonės sirgs ir vienu metu, ir gripu, ir COVID-u, taip kad čia tų situacijų gali būti pačių įvairiausių, todėl kviečiam visus, tie, kas yra nepasiskiepiję, reikia pasiskiepyti tą pirminę schemą ir pasinaudoti tuo, kad tų vakcinų yra, jos yra nemokamos ir tai reikia padaryti. Mūsų imunizacijos lygis pakankamai nemažas, 80% apimantis, bet tikrai reikėtų įsivertinti, nes nepasiekėme dar 90% ir panašiai. Tačiau be bejonės pandemija niekur nedingsta. Jinai atsitraukusi yra, turi taip pat tendencija išryškėti ir kiti virusai. Tai jeigu mes sergame, jaučiamės blogai, tai kviečiame vis tik tai pasidaryti savikontrolės testą, pasikreipti asmens sveikatos priežiūros įstaigas pas savo šeimos gydytoją ir pasižiūrėti, ar tikrai nėra vienos ar kitos ligos, tai yra gal adenovirusas, o gal COVID-as. Taip pat nepamiršti, kad vis tik tai yra ir cirkuliuoja tas virusas visuomenė, vadinasi higiena, vėdinimas, rankų plovimas, ir blogos savijautos esant nelankyti artimųjų renginių, tai būtų turbūt tos prevencinės priemonės, kurios yra reikalingos šiandien, tai sąmoningumas ir įsivertinimas.
Reikėtų mums suprasti, kad apskritai viskas, kas vyksta šitame pasaulyje, ypač kada pasaulyje vyksta karai, kada yra klimato kaita, taip, mes jau gyvename kitomis sąlygomis ir turim suprasti ir būti pasiruošę, kad tų įvairių infekcijų arba situacijų gali atsirasti ir daugiau. Taigi tokios sveikatos apsaugos ministerijos prognozės dėl rudens ir COVID-19 pandemijos. Marijus Žiedas 15 valandą pristatys naujausias žinias, o po jų mes antroje laidos valandoje su politologe Gabriele Burbulyte aptarsime svarbiausias Lietuvos politinės aktualijas. Labadiena Lietuva, toliau dirba jums ir dabar metas politinėms aktualijoms. Opozicija šiandien grįžo dirbti į Seimo posėdžių salę. Buvo jų pageidauti klausimai įtraukti į darbotvarkę, tiesa, jiems nebuvo pritarta. Ir ar ilgai gali tęsti šis opozicijos ir valdančių susitaikymas, aptarsime su Klaipėdos universiteto lektore Gabriele Burbulyte studijoje. Labadiena, malonu jūs matyti studijoje. Labadiena. Taip, tai, na, tarsi ir susitaikė, bet pasigirdo tokių apibūdinimų, kad tai yra tiesiog butaforinis opozicijos ir valdančių susitaikymas ir net jau rodosi naujų raginimų, gal vėl reikėtų palikti posėdžių salę. Tai kiek iš ilgai gali tęstis toks susitaikymas tuomet? Pirmiausia, iš tikrųjų norėčiau pasidžiaugti, kad visgi abi pusės rado savyje jėgų ir nurijo galbūt tą karčią piliulę tiek viena pusė, tiek kita pusė ir šiandien pabandė susirinkti ir pasižiūrėti, kas vyks, kaip gali darbas vykti toliau kartu. Manau, kad visgi dar kurį laiką mes tikrai turėsime darbą Seime vykstantį, todėl kad tiek šią savaitę, tiek ir kitą savaitę laukia tikrai labai daug labai svarbių Lietuvai sprendimų, kurie yra gyvybiškai būtini tam, kad kitame sėkmingai įvyktų rinkimai. Na ir tikėkime, kad šiandien pabandė, tikriausiai norėtųsi labai brandos iš abiejų pusių, kad visgi rastų į savyje jėgų ir toliau tęsti šitą bendradarbiavimą. Gal ir lūkesčiai visgi skiriasi to ir susitaikymo? Na, buvo tartasi dėl klausimų įtraukimo į darbotvarkę. Valdantieji nežadėjo jiems pritarti. Visgi dalis opozicijos sako, kad būtų mandagu bent jau, kad tie klausimai perliptų pirmąjį laiptelį, to neįvyko. Man atrodo, kad mes turime pripažinti, kad iš tikro, kada prasidėjo boikotas ir kada buvo paskelbta, kad pagrindinė jo priežastis yra būtent opozicijai neleidimas, boikotavimas iš valdančiųjų pusės tam tikrų klausimų, kuriuos opozicija norėtų įtraukti į darbotvarkę, tai buvo tik tai viena iš priežasčių, kad įvairios opozicinės jėgos iš tikro turėjo savų sumetimų, kodėl boikotavo, galbūt norėjo žymiai daugiau išsikovoti savo nuolaidų ir plusų įvairiausių prisidėti į savo reitingų krepšelius, bet man atrodo, kad iš tikro turėtume atsižvelgti ir tai, ką Seimo pirmininkė šiandien pasakė, nepaisant to, kad gal kai kam ir pasirodė tas išsakymas nenuoširdus, bet visgi dialogo grupė jinai turėtų dirbti ir toliau ir būtent veikti kaip prevencinė priemonė, kad tokie atvejai kaip boikotas, demaršas ar dar kokie nors įvykiai nevyktų, nes Lietuvai reikia dirbančio, veikiančio Seimo. Taip, ta dialogų grupė tarp valdančių ir opozicijos, bet dar šiek tiek dialogų pradeda trūkti ir tarp pačios opozicijos. Ir galbūt valdantieji tuomet turi progą irgi pasinaudoti. Na, aš manau, kad to reikėjo tikėtis, to reikėjo laukti. Galbūt pernelyg daug kai kurie atstovai iš opozicijos buvo irgi iškėlę savo lūkesčius, kad pavyks suvienyti opoziciją. Bet matome, kad nuo pat kadencijos pradžios to nepavyko padaryti. Ir naivu buvo tikėtis, kad šituo boikotu pavyktų kažką daugiau nuveikti. Opozicija visada turėjo savo rankose galimybę veikti tuo pačiu buldozerio principu, kuo jie kaltina ir valdančiąją daugumą, tačiau, kaip matom, savo turimas galimybės neišnaudojo. Tai sunku yra tikėtis, kad tai galėtų įvykti, susikalbėjimas tarp skirtingų opozicinių jėgų, kad jisai galėtų įvykti per vieną savaitę ir netgi kelias savaitės. Šiandien, kadangi opozicija susirinko kartu posėdžiauti su valdančiaisiais, buvo iškeltas klausimas ir dėl tranzito į Kaliningradą ir štai Saulius Skvernelis netgi suabejojo, ar tikrai tai nėra dalis ir Lietuvos vienašališkų sprendimų apskritai tokio klausimo kelimas, kai yra tokia įtempta situacija. Kaip atrodo būtent ir Lietuvoje viduje politinėje situacijoje, bet šis klausimas svarbus ir tarptautiniu mastu. Man atrodo, kad tokios keliamos abejonės nėra gerai ir be abejo, kad
kitai pusiai, šiuo atveju konkrečiai Rusijai, iš tikrųjų, na, suteikia netgi papildomą akstiną dar labiau kelti savo reikalavimus. Bet turėtume atsižvelgti ir į tai, kad, na, turim pripažinti, kad vėl susidūrėme su komunikacijos problemomis, panašiomis ganėtinai į tai, su kokiomis komunikacinėmis problemomis mes buvome susidūrę baltarusiškų trąšų skandalo kontekste. Tai iš tikro puikiai suprantam, kad sankcijos paskelbtos dar kovo mėnesį. Turėjom pakankamai daug laiko pasiruošti viduje iškomunikuoti šitą žinutę ir svarbiausia pasiruošti iškomunikuoti labai gerai pasauliniu tarptautiniu mastu, todėl kad matom, na, to reikėjo tikėtis, kad Rusija bandys išnaudoti, na, kaip tik maksimaliai įmanoma šitą susiklošiusią situaciją, kad teikti Lietuvą labai neigiamoje šviesoje. Ir matome, tai jinai ir sėkmingai daro ir turime tą pripažinti. Nes kiek pasižiūrėtume šiandien tarptautinės naujienas, tai iš tikro, na, reportažai, kuriuos rodo pasaulinė žiniasklaida, iš tikro jie kai kam gali sukelti abejonių Lietuvos veiksmais. To nebuvo galima leisti. Bet vėlgi dabar turi kovoti su komunikacijos klaidomis ir iš Rusijos ateinančią dezinformaciją neigti. Ir Lietuvos piliečiams irgi labai aiškiai išaiškinti situaciją, nes vėlgi kai kas gali ir nesuprasti, kodėl čia taip yra. Tikrai taip, mes buvom visiškai nepasiruošę, čia aš adresuoju tą mes, tai būtent Lietuvos Respublikos vyriausybė ir galbūt atskirom ministerijom, kad žinutė turi būti labai aiškiai ir suprantamai pateikiama ne tik tai tarptautiniu mastu, bet ir šalies gyventojams. Ir pasirūpinta tuo turi būti iš anksto. Tai nederėtų kelti baimės gyventojų tarpe, ką mes šiandien ir matome. Tiesą pasakius, tą daro ir kai kurie opozicijos atstovai, tai yra tas natūralias baimės, kurios karo fone kyla gyventojams, jie dar truputėlį, na, įpila žibalo į ugnį. Tai manau, kad visos pusės turi pripažinti, ką padarė, ko nepadarė ir, na, kiek galima ant to paties grėblio lipti komunikacinio. Taip, ir šiandien dar nuskambėjo tokie raginimai nesipykti su Rusija ir jie skambėjo šeimos sąjūdžio proteste. Šeimos sąjūdis vėl susirinko protestuoti prie Seimo, na, prieš valdančių įvairiausius sprendimus. Tiesa, atėjo kelios dešimtys žmonių į šį protestą, prisijungė vėliau dalis ir opozicijos, bent jau aplankė tą šeimų maršą, bet tikriausiai ne Lietus kaltas, kad tiek žmonių mažai susirinko į tą šeimų maršo protestą. Išsikvėpė ar tiesiog idėjos jau nebebtos, ar, na, būtent tie visi protestai, kurie nuskambėjo kiek liūdniau, žmonės, na, jau nenori jungtis prie tokio junginio. Aš manau, kad mes turime prisiminti praėjusius metus ir prisiminti net ir rugpjūčio įvykius ir galbūt netgi ir sausio 13-osios įvykius. Tai prisiminkime, kad žmonės, kurie tada rinkosi prie parlamento, jie labai įvairius tikslus kėlė. Dėl pačių įvairiausių priežasčių buvo susirinkę prie parlamento ir natūralu, kad ilgainiui prasideda nubyrėjimas, prasideda dalyjimasis ir aš manau, kad ta priežastis, tiesioginė priežastis, dėl ko šiandien šeimų maršas rinkosi, tikrai ne visiems yra aktuali, net ir šeimų maršo gretose. Tai nevadinčiau to kaip visiškai išsikvėpimu, bet tiesiog matyt, jau vyksta išsigryninimas, kas su kokia idėja, kas prieš kokią idėją ir matysime tą gryninimąsi ir toliau. Ačiū Jums, Klaipėdos universiteto lektorė Gabrielė Burbulytė, aptarėme svarbiausias politinės aktualijas, o tikrai svarbi aktualija yra ir bronzinis Rūtos Meilutytės medalis ir mes jį aptarsime su kolege, kurie yra Budapešte, Dovilė Šeduikytė. Labas, Dovilė. Labas, Jovita. Na, Lietuvoje šiuo medaliu džiaugiamasi beveik kaip auksiniu ir beveik kaip auksiniu olimpiniu. Kaipgi reaguojama būtent Budapešte, kaip Rūtos Meilutytės, na, konkurentai, priešininkai reagavo į štai tokį sugrįžimą? Na, iš tiesų sureagavo visi ir net nesakyčiau, kad labai blogas palyginimas, kad švenčiame lyg auksą, tai yra sugrįžimo, tik varžybos pirmosios tarptautinės varžybos treniravusis maišai buvo Rūta Meilutytė, taip kad visi sureagavo, Lili King, kuri šį kartą liko ketvirta, dar kartą pasakyt, Rūta yra jos herojai, jinai ją stebėjo per televiziją Londono žaidynėse, dėl to ją paskatino irgi tobulėti plaukime ir, žinoma, jį galiausiai ir pagerino Rūtos pasaulio rekordą, bet šiame čempionate Rūta sugrįžo ir parodė, kad jinai gali vis dar konkuruoti ir labai labai aukštame lygyje, tai aišku buvo daug džiaugsmo ir Rūta tiek pat daug dėmesio sulaukė ir iš tarptautinės žiniasklaidos, niekas nepamiršo jos pavardės, labai ilgai praleido žiniasklaidos zonoje, bendraudama su įvairių
šalių televizijomis. Ir atrodo, kad jai tai buvo tikrai malonu. Jinai galbūt net pasilgo to dėmesio, kurio centre jinai buvo taip ilgai, bet dabar buvo atitrūkusi, pailsėjusi ir atrodo iš tiesų tiesiog laiminga. Visgi žurnalistai ir paklausė, kad na, tikriausiai per šį laiką, kol ji neplaukė, nerado, kas dar keltų tokias emocijas, kaip plaukimas, kaip jaudulys dėl plaukimo. Taip, aš paklausiu iš to klausimo, nes man ir tai pasirodė, kad jinai tiesiog švyti, kad gali būti kažkur geriausia ir jinai yra vis dar. Ir tai jai buvo patvirtimas, kurio jinai ir norėjo, bet visų pirma, jinai džiaugiasi, kad jinai turėjo tą pertrauką, taip jinai iš esmės buvo priverstinė, nes dėl praleistų dopingo testų ji buvo suspenduota 2 metams, bet jinai sakė, kad jau prieš tai galvojo apie tą pertrauką, kad jai to ir psichologiškai, ir fiziškai. Ir matėme, kad jinai tikrai buvo į naudą, nes ir kaip Rūta pati sako, jinai visiems rekomenduotų plaukikams, jeigu jos paklausto, ar ryštis tai pertraukai, tai tikrai taip, nes pailsi ne tik kūnas, bet ir mintys, ir jinai gali dabar sugrįžti tiesiog plaukti ir tuo mėgautis, tai iš tiesų atrodo, kad jinai visų pirma norėjo to pailsėjimo. Na, jis sakė, kad dabar ir bendrauja su žurnalistais, kitaip ir apskritai kitoks požiūris jos yra, bet laukia dar viena rungtis ir, na, lietuviai yra tokie, kad dabar jau jų lūkesčiai vėl labai dideli. Ar nebus vėl per daug spaudimo? Na, iš tiesų, mes irgi nedrąsiai jos klausime apie 50 metrų krūtinio rungtį, nes tiesiog išlaiko, kai jinai plaukė 100 metrų, pirmą įveikė 50 metrų. Ir po pirmųjų 50 metrų ji buvo antra, atsilikdama tik 300-osiomis. Tai tiesiog tai jau rodo, kad jinai tikrai gali iškovoti medalį. Mes taip nedrąsiai jos paklausime, gal būtų galima. Tai Rūta tiesiog mums pasakė, tai aišku, to ir atvažiavom. Taip, kad jinai jau nebijo to žodžio medalio, jinai atvažiavo, jinai pamatė, kad jinai gali ir jinai, manau, kad tikrai plauks dėl medalio penktadienį ir šeštadienį finale. Ačiū, kolegė Dovilė Šeduikytė, tiesiogiai iš Budapešto, kur vyksta pasaulio plaukimo čempionatas ir aptarėme vakar Rūtos Meilutytės sugrįžimą ir bronzos medalį. Dabar laidoje trumpa pertrauka, o grįžę kalbėsime apie paparčius, žinoma, artėjant joninėms. Jie užstrigė sunkioje būtyje. Tęsiame laidą. Jei nors kartą esate mėginę įsirinkti kvepalus ir iš parduotuvės išėjote tuščiomis, kitas reportažas skirtas kaip tik jums. Mokslininkai nutarė šią užduotį palengvinti ir sukurti sistemą, leidžiančią nustatyti individualų kliento mėgstamų kvapų žemėlapį. Tad pasižiūrėkime. Išsirinkti kvepalus užduotis ne iš lengvųjų. Čia pagalbos ranka tiesia inovacijos ir mokslas. Naujoje pristatyta parfumerijos klientams nuskaito smegenų reakciją į uodžiamus kvapus. Sistema matuoja emocijas. Tai lyg kvapų klausimynas, pagal kurį fiksuojamas emocinis atsakas į kiekvieną atskirai. Smegenų siunčiami signalai išduoda, kurie kvapai jūs džiugina, teikia pasitikėjimo savimi, o kurie kelia stresą. Kreivė rodo reakcijas į kvapus. Tiriamasis uodžia kvapą, o prietaisas matuoja jo keliamą emociją ir jos lygį. Prancūzų prabangos prekės ženklas Yves Saint Laurent pademonstravo, kaip veikia smegenų atsako nuskaitimo technologija, padedanti pirkėjams pasirinkti kvepalus. Prietaisas tinka tiek naudoti individualiai, tiek kvepalais prekiaujančioms parduotuvėms. Vadinamoji kvapų stotelė padės pardavėjams rekomenduoti tinkamus kvepalus. Įrenginys, mano požiūriu, yra unikalus ir pakeis kvepalų industriją iš pagrindų. Tyrimai rodo, kad rekomendacijos paremto šio įrenginio rezultatais tenkino 96% klientų. Įrenginys neseniai pristatytas technologijų startuoliams skirtoje konferencijoje Paryžiuje. Jos lankytojai buvo pakviesti užsiregistruoti iš anksto ir išbandyti naujovę. Žinau šiuos kvepalus. Jie nėra mano mėgstamiausi. Keista, sistema mano, kad jie turėtų man patikti. Žinau, kokie kvepalai mano mėgstamiausi. Dar nežinau, ar jie bus man patinkančiųjų sąraše. Pažiūrėsim. Tyrimo pradžioje pildomas standartinis klausimynas siekiant nustatyti, kokius kvapus mėgsta vartotojas. Tada seka juslinis tyrimas, prietaisas fiksuoja smegenų atsaką į konkrečius klientų uostomus kvapus. Apdorojus gautus duomenis teikiamos asmeninės rekomendacijos.
Neblogai, tikrai neblogai. Netobula, bet į tą pusę. Klausimyno terminai nėra lengvai suprantami, bet sistema puiki. Rekomendacijos man galiausia padėjo išsirinkti patinkančius kvepalus, bet nesu tikra, ar juos įsigysiu. Kvapas tikrai neblogas, tai man tikantis pasiūlymas, truputį rytietiškas. Iš trijų man pasiūlytų kvepalų, pirmas ir trečias kvapas visai patinka. Neblogas rezultatas. Vis dažniau pasigirsta ambicijų suasmeninti produktą kiekvienam vartotojui. Taigi, jei mūsų tikslas kurti išskirtinius produktus, reikia sugalvoti, kaip jam jį išsirinkti. Tikiu, kad link to juda visa parfumerija gaminanti industrija. Prietaiso kūrėjai prognozuoja, kad per kelerius metus ši technologija turėtų tapti dar labiau pasiekima vartotojams. Šiuo metu išradimą jie linkia priskirti išskirtiniai meno rūšiai ar pramogai, kuri kol kas džiugina mažą vartotojų ratą. Joninių savaitę dažniausiai iš visų augalų yra minimi paparčiai ir Lietuvoje natūraliai auga daugiau kaip 20 rūšių mažų ir didelių paparčių. Vieni jų aptinkami kiekviename miške, tačiau yra ir labai retų arba smulkučių, vos pastebimų, todėl beveik niekam nežinomų. Tad visas paslaptis paparčių dabar aptarsime su gamtiniu Almantu Kulbiu. Labą dieną. Labą dieną. Na, daug atrodo tų paslapčių. Pirmiausia, žinome, kad papartis tikrai neturi žiedo, kurio visą laiką ieško joninių naktį. Tai jeigu neturi žiedo, tai kaip paparčiai dauginasi? Jų tiek daug būna. Ir jie kažkaip turi daugintis ir dauguma pamiršę mokyklos kursą, galvoja, na, pamato lapo, paparčio lapo antrojo pusėje atsirandančias poras, galvoja, išdygsta spora, užauga naujas papartis, tačiau yra sudėtingiau. Ir paparčiai turi trumpalaikius labai augalus, kuriuos gamtininkai vadina polaiškiais arba gametofitais. Ir sporai išdygus atsiranda labai trumpalaikę karta, maži augalėliai, žali augalėliai, kurių dauguma net nepastebi. Na ir galbūt kabutėse juos galima pavadinti tikraisiais paparčių žiedais, nes ten susitinka lytinės ląstelės ir užauga papartis. Taigi jų reikėtų ieškoti, na, miško paklotė, kur yra jie neišdygsta, neužaugas poros, o ten, kur yra apnuoginta žemė, keliukų pakraščiuose, upelių pakraščiuose, netgi ant išvirtusių įrančių medžių, na, štai tokie širdu pavidalo augalėliai atsiranda, paskui juose sustinka lytinės ląstelės ir išdygsta būsimas papartis. Tai kodėl jums būtent tokios sąlygos yra tinkamesnės, o ne pačio miško glūdumoj? Galbūt jie ir auga ten, kur niekas nemato glūdumose, tačiau jiem reikia suardyto dirvožemio, nes tiesiog ant samanų storos sluoksnio paprasčiausiai negali išdygti. Na, bet nors ir žiedo nėra, bet vis tiek žmonės tiki, kad jei jau rasi paparčio žiedą, tai aplankys laimę, įsipildys norai, tai apskritai kokius atradimus būtent tarp Lietuvos paparčių galima būtų įvardyti kaip kažkokius laimės, ar laimę arba tiesiog laimėjimais. Da, galbūt laimę atneša tie įdomiausi, rečiausi arba sunkiausiai pastebimi paparčiai. Ir iš jų norėčiau paminėti varpenius ir driežlėlės. Tai yra tikrai mažai kam žinomi paparčiai ir jie ganėtinai reti. Ir, na, galbūt išvydus pirmą kartą, o dauguma žmonių ir nėra jų matę ir regėję, tai gali atrodyti, kad štai papartis pražydo, nes tai yra augalai, kurie žiedų be abejo neturi, tai paparčiai jie neturi žiedų, tačiau jų sporos ant atskiro lapo vystosi, na, ir šiek tiek primena kuklius žiedelius, tai tikrai galima pirmą kartą išvydus ir suklysti. Na, o pamatomi jie sunkiai dėl to, kad yra labai maži, smulkus, auga nebūtinai miškuose, bet daug jų auga tokiose, na, neturtingose pievelėse, žemažolėse pievelėse ir tarp žolių pamatyti šitą augalą varpenį, na, yra pakankamai sunku jį išžiūrėti tarp žalio žalia. Taigi nuo senų laikų jais domėjosi įvairūs burtininkai, magai ir netgi naudojo savo apeigose šituos augaliukus. Na, o Lietuvoje paprastasis varpenis apyrėtis ir galbūt paplitęs daug daugiau, negu mes manome. Na, o yra jų kelios rūšys ir kitos rūšys tikrai yra visos saugomos ir mano kad yra pakankamai retos. Čia nespalviškai atrodo ir oranžinės spalvos yra, ar čia tiesiog ne tas kitas metų laikas ir dėl to taip atrodo? Šis metų laikas jie norėjau net pasipavadinti, nužydė. Iš tikrųjų, jie sporifikuoja, išbyra sporos. Na ir šiuo metu birželį, liepos sandūroje jie pagelsta ir atrodo būtent taip. Va, dabar galima tokius pamatyti. Dar viena rūšis tai yra paupiniai jonpaparčiai. Ir šita rūšis yra tokai gamtoje aptinkama paparčių rūšis. Ir kaip galima, kur galima ją aptikti tada?
dviejose vietose. Pirmiausiai tai gamtoje, bet tikrai apyrečiai ir gana reti, ir pavadinimas jonpaparčiai jau lyg ir jungęs tiesiogiai su joninimis, nes tai yra vienas iš įspūdingiausių mūsų laukinių paparčių, stambus, aukštas, teko būti gamtoje rasti upelio slėnyje, na, tokioje šlape malksnyne, ir ten buvo netgi, na, beveik žmogaus aukščio tie paparčiai, labai dideli, įspūdingi, bet kita vieta, kur galima labai lengvai pamatyti, nuvažiavus į kaimą, žmonės juos labai dažnai augina kaip dekoratyvinį augalą prie sodybų. Taigi ten šį augalą daug kas turi, daug kas augina ir neatsinešia iš gamtos, o tiesiog žmonės dalinasi vieni iš kitų ir taip šitas augalas plinta ir, na, jį atpažinti lengviausiai pagal tai, kad vieni augalo lapai, paparčio lapai yra be sporų, na, o kiti viduje paparčio esantis yra sporifikuojantis ir skiriasi savo išvaizdą. Ačiū Jums, gamtininkas Almantas Kulbis. Kalbėjome apie papartį, kurio tikrai galbūt daugelis leisis ieškoti joninių naktį, o kiti galbūt šį ilgai savaitgalį keliaus į mišką ieškoti grybų, ir socialiniuose tinkluose jau teko stebėti ne vienam. Žmonės kelia nuotraukas, randa ir voveraičių, ir kitų grybų. Tad ar tikrai jau prasidėjo tikrasis grybų sezonas? Dabar ir kalbėsime su mumis Miško grybų ir uogų verslininkų asociacijos vadovas Virginijus Varanavičius. Labą dieną. Labą dieną. Ar Jums jau pačiam teko rasti grybų šiemet? Be abejo, šiandien, nors diena lietinga, specialiai nuvažiavau į mišką, pasižiūrėjau, jau miško paklodėje matos smulkių voveraičių. Bet kaip mes kalbėjome... Taip, kad juos be abejo labai smulkios, todėl dar gal grybaut nelabai patarčiau, tiesiog pasaugant miško paklodę ir grybieną. Tačiau už 2-3 dienų aš manau, kad tikrasis grybavimo sezonas, būtent jonių išeiginėm dienom, tikrai galima jau bus pasirinkti savo grybą. Bet žmonės jau kėlė nuotraukas ne tik voveraičių, ir jau ir kiti grybai pradeda augti. Tai kiti grybai tai yra tik dar kol kas vienetiniai grybai, tai jie daugiau yra rudeniniai grybai ir todėl turbūt dar pagrindinio augimo jų truputėlį reikės palaukti, bet voveraitės jau prasideda, be abejo, jei oro sąlygos bus palankios, kaip šiandien dienai ir visumoj, tai ilgai laukti nereikės, atsiras visų rūšių grybų. Bet kai kurie grybautojai sako, kad šiemet grybų sezonas šiek tiek vėluoja, ar taip ir yra? Ne, nevėluoja. Jeigu žiūrint ilgalaikės prognozes, tai grybų sezonas prasideda Lietuvoje laiku. Jis būtent, kada būdavo normalios palankios sąlygos, tai apie jonės ir prasidėdavo paprastai. Ar grybų jau randama ir Dzūkijoje, ar kitose Lietuvos dalyse? Be abejo, grybai jau pasirodė ir, sakysim, kiek man teko girdėti, ir Suvalkijoje, ir Aukštaitijoje po truputėlį rodo. Dzūkijoje, smulkių voveraičių tikrai matosi, augimas prasidėjo. Visgi situacija grybų verslininkams nėra dabar tokia palanki ir, na, žinoma, čia kalbama apie sankcijas Rusijai, nes anksčiau tikrai būdavo daug grybų įsivežama ir iš Rusijos, ir Baltarusijos. Kokia dabar yra naujausia situacija, ką Jūs dabar žinote dėl būtent savo verslo? Būtent šita situacija tai yra nelabai dar žinoma ir suprantama, tiesiog tai sudaro tikrai ir politinė situacija, ir ekonominė situacija, ir tarpbankiniai atsiskaitimai. Šiandien dieną yra labai daug problemų. Taip, kad tikriausiai atvežamų grybų ir uogų tikrai mažės. Buvo kalbama, kad galbūt šios ryties verslininkams teks ieškoti kitų būdų, kaip užsidirbti, bet, na, kaip mato dabar tą situaciją, ar visgi reikės kažko kito ieškoti, ar užteks grybų? Turbūt rodo gyvenimas, kad tikrai to neužteks, ir tiek grybų ir uogų, kiek užauga, sakysim, Lietuvos teritorijoje, tai juo labiau, kad tikrai ta teritorija nėra visa grybinga, tai yra tik tai atskiri regionai, tai Dzūkija, Aukštaitija, kur yra grybų. Taip, kad verslui situacija darosi sudėtinga, juo labiau, kad dalis mūsų įmonių buvo, kurie labai aktyviai dirbo būtent su rytų regionais, tai su Rusija, Baltarusija ir Ukraina.
Bet ir Lietuvoje būdavo neišgrybaujami visi miškai. Kaip tas visas grybavimas dabar, manote, vyksta? Ar žmonės vis dar eina į miškus tam, kad ir užsidirbtų, ne tik tais pasivaikščiotų ir savo prisirinktų? Nu, čia klausimas labai, labai įdomus ir labai rimtas. Šiaip jau eilę metų mes nenurenkam nei grybų, nei uogų. Tiesiog dirbantys žmonės dirba savo darbus, pastovų turi darbą. Ir į mišką tikrai einančių rinkti grybų ir uogų su kiekvienais metais mažėja. Gal šiais metais truputėlį ta ekonominė situacija, jeigu privers, gal truputėlį šitus dalykus, į miškus eisime aktyviau. Tačiau iki šito laiko tas grybų uogų verslas turbūt jau galima sakyti, kad po truputėlį ir nunikinėja. Ar galėtumėt jau prognozuoti? Tie, kas eidavo į miškus, tiesiog jau arba iškeliavo napelin, arba jau nepajėgus eiti, o jaunimas turi savo užsiėmimų. Jiems malonesnių, negu eiti į mišką ir uogauti arba grybauti. Ačiū Jums, Virginijus Varanavičius, Miško grybų ir uogų verslininkų asociacijos vadovas. Kalbėjome apie tai, kad jau prasideda tikrasis grybų sezonas. Miškuose pasirodė pirmosios voveraitės, tiesa, jau žmonės randa ir kitų grybų. O ką galima rasti socialiniuose tinkluose, kokios naujienos čia aptarsime su kolega Dariumi Matu. Labas, Dariau. Labas. Tai kokios naujienos dominuoja? Taip, tai pradėkime nuo Ukrainos. Na, kaip ir tikėtasi, tai šią savaitę dar labiau yra suintensyvinti karo veiksmai Donbase. Apie tai anksčiau jau kalbėjo Ukrainos prezidentas, kad nelaukiant Europos Sąjungos verdikto vis tiek ar bus suteikta kandidatės statusas Ukrainai, kad na, galimas toks paumėjimas veiksmų, tad tai ir nutiko. Vis tik kažkokio na, ryškesnio proveržio kol kas nepavyko pasiekti, apie tai rašo ir Aurimas Navys savo kasdieninėje aprašomoje apžvalgoje, kad kol kas vyksta puolimas, tačiau vis tik na, didesnių kol kas laimėjimų nei Ukraina, nei Rusija ten dėja neturi. Gitanas Nausėda, prezidentas, irgi rašo, kad visai neseniai kalbėjo telefonu su Volodymyru Zelenskiu ir dar kartą išreiškė savo paramą būtent Ukrainos siekiu tapti ES nare, taip pat išreiškė paramą ir na, kovojant su Rusija ir pažadėjo, kad ir toliau tą visą tiek ginkluotės, tiek finansinę paramą, kiek Lietuva gali, būtent tieks tam, kad būtų pasiektas galų gale pergalingas etapas šiame kare. Arvidas Anušauskas prašo detalų tokį sąrašą. Tai na, žinome, kad dažnai Vokietija yra kritikuojama kaip valstybė, kuri na, tarsi žada nemažai ginkluotės Ukrainai, bet nebūtinai ją tiekia. Tad štai dabar pasidalino konkrečiais skaičiais, kiek ir ko Vokietija yra suteikusi Ukrainai. Tai čia matome ir granatas, ir prieš tankinės minas, ir prieš lėktuvinės raketas, ir gausybė šovinių, ir rankinių granatų, ir daugybė visų kitų reikalingų šiuo metu Ukrainai apsiginti svarbių. Taip. Tai visai įdomiai, matosi 100 palapinių, 12 elektros generatorių, dar gal šiek tiek irgi pavažiuok, įdomu visai pasižiūrėti ir daugiau. Taip, na, yra tokie dalykai, kurie galbūt atrodo mažiausiai svarbus kare, bet reikia ir ligoninės lovų, ir palapinių, ir elektros generatorių, ir netgi miegmaišių, ar net tiesiog pavyzdžiui, lazerinio nuotolio ieškiklio. Tai visi tie dalykai yra labai svarbus, ir chirurginės kaukės. Tai visą tai Vokietija tiekia ir štai dabar galų gale žadama, kad bus nuolatos atnaujinama ta informacija ir visiems mums žinoma. Na, o Jonas Omanas, žinomas Blue Yellow organizacijos vadovas, akata primena, kad ta pagalba teikiama Ukrainai turėtų būti nuosekli, ne vienkartinė ir rašo, kad dabar itin trūksta šarvuotų transporto priemonių, kuriomis būtų galima gabenti svarbę evakuacijai naudinga įranga arba pačius na, žmonės ir galų gale netgi ir pinigus, nes kartais na, juk žinome, kad pavyzdžiui paštininkai turi nugabenti pensijas arba kitas išmokas gyventojams į namus ir na, dažnai gali būti apšaudomi ir rizikuoja savo gyvybėmis. Tad štai tokios transporto priemonės yra tikrai dabar labai svarbios ir laukiamos Ukrainoje.
Kas be Ukrainos dar socialinės? Be Ukrainos, aišku, daug yra kalbama ir apie tai, kad Lietuva sukėlė tam tikrą Rusijos pyktį, neva vienašališkai nusprendusi riboti tranzitą į Kaliningradą. Tai, na, paneigiant tuos tokius pasirodžiusius visai pakankamai melagingus teiginius, reikėtų pasakyti, kad Lietuva nenusprendė vienašališkai kažko daryti, o tiesiog įgyvendina Europos Sąjungos sankcijos, kuriams buvo pritarta bendrijos lygmenių dar kovo mėnesį. Tad ne tranzitas yra draudžiamas ir ribojimas, bet tam tikrų produktų, na, žaliavų veikiau gabenimas per Lietuvos teritoriją. Tai daugiausia yra kalbama apie plieną ir apie juoduosius metalus, tad štai šių nebus galima gabenti, tad tam tikra prasme galbūt traukinių kiek ir mažiau kursuos, bet tiek žmonės, tiek kitos prekės gali ir toliau laisvai judėti. Tad štai šie ultimatumai Lietuvai iš Rusijos pusės, na, daugiau vertintini kaip tokie Rusijos propagandiniai žingsniai arba nepamatuota komunikacija, taip apie tai vadino šios veiksmus krašto apsaugos ministras Arvydas Anušauskas. Albinas Januška rašo, kad neturėtų vykdyti nei Lietuva, nei NATO štai šių Rusijos ultimatumų ir diskusija, ar reikėjo, ar nereikėjo kai kurias prekes stabdyti vykdant sankcijas. Tai jau yra istorinė diskusija ir bet kokios detalės tampa naratyvų kovos detalėmis, rašo Albinas Januška. Na, Ainius Raštas rašo, jog jis skaito ir šiurpsta tam tikrą prasme ir siūlo sustoti minutėlį ir gerai pagalvoti apie tai, kokias karinės galimybės Rusija vis tik turi šiuo metu tiesiogiai konfrontuoti su NATO. Siūlo pažvelgti tai, kas vyksta Ukrainoje, kaip ten, na, tikrai netaip sėkmingai Rusijai sekasi, kaip buvo planuota, ir kad, na, štai dabar atverti dar vieną frontą ir dar su NATO šalimis tikrai Rusijai būtų neprotinga ir tai tikrai nebūtų labai realu. Na, o Paulius Jurkevičius, apžvalgininkas, rašo, kad na, jeigu mums nėra labai baisu, tai pavyzdžiui, kitoms Europos Sąjungos šalims yra baisu ir dalinasi straipsnio tokia iškarpa ir nuoroda Italijos spaudoje, kur mirga antraštėse šį situaciją ir, na, išties italams atrodo labai baisu ir rašo, kad štai ši Suvalkų koridoriaus teritorija išties yra labai rizikinga vieta, kur Rusija gali iš tikrųjų smogti artimiausiu metu. Na, Sigitas Babilius rašo, kad trūksta jam apskritai tokio, na, politiko lyderio, kuris dabar šioje situacijoje tiesiog imtų ramiu tonu atsistojęs ir nepriešintų, neskaldytų žmonių, o juos nuramintų ir juos suvienėtų. Visai kaip tai daro Volodymyras Zelenskis Ukrainoje. Na, o dar kalbant apie tokius įsigazdinimus, tai yra ir nemažai įvairių, na, juokelių socialiniuose tinkluose netrūksta. Štai pavyzdžiui, vienas iš jų, kuris skelbia, štai neva tai Rusija kreipiasi ir sako, jūs taip pat turėtumėte, na, nutraukti savo veiksmus ir nebestabdyti traukinių. Na, štai lietuviai sako ne. Sako, mes reikalavome taip pat tai daryti, nes netrukus sulauksite labai rimtų pasekmių. Na, lietuviai sako, tai kągi padarysite. Na, tai pasekmės bus labai neišvengiamos ir lietuviai vėl neva tai atsako, tai gerai, tik tai nepridarykite į kelnes. Tai tokių, na, daug yra pajokavimo apie tai, kad vis tik nereikėtų tos Rusijos retorikos dabar pakankamai skambačios griežtai baugintis. Ir Viktoras Bachmetjevas taip pat apie tai rašo, jog niekas nežino, kokios čia galimos iš esmės tolimesnės rokiruotis ir veiksmai, ypač iš tokios neprognozuojamos šalies kaip Rusija, tačiau jis sako, kad jo tezė yra tokia, Rusija puls arba nepuls, imsis vienokių ar kitokių priemonių prieš Lietuvą nepriklausomai nuo to, ką Lietuva darytų. Tai, na, nereikėtų galbūt imti ir galvoti, kad Rusija visą laiką elgiasi kažkaip apgalvotai arba, na, čia egzistuoja kažkoks priežasties pasekmės principas. Tai čia dažniausiai tai nebūtinai yra vykdoma. Na, o dar, pavyzdžiui, kitas dalykas, apie ką labai irgi žmonės diskutuoja, kad, na, dabar kalbama apie tranzitą ir kad jo ribojimai gali sukelti kažkokių tolimesnių veiksmų, bet niekas nekalba apie tai, kad, pavyzdžiui, na, prieš 4 metus, kiek daugiau, kai buvo dislokuojamos Iskander raketos Kaliningrado srityje, kurios gali gabenti branduolinį užtaisą, tai tuomet, pavyzdžiui, ta pati Europa pakankamai tyliai tai reagavo, nebuvo griežtų komentarų, tai dabar, na, pakankamai galima sakyti, kad yra pavėluoti kažkokie, na, bandymai imti ir reikšti emocijas. Tad štai tada reikėjo jas ir išreikšti, reikėjo griežtai pasmerti tokius Rusijos veiksmus. Ir dar vienas svarbus irgi toks, na, įžvalgus reikalas iš Dariaus Antanaičio įrašo, sakoma, kad čia, aišku, Suvalkų koridorius yra tas toks, na, silpnasis taškas arba pavojingas
pavojingasis taškas. O štai Darius Antanaitis sako, kad reikėtų pažvelgti į Grenlandiją, kad tai Danijai priklausanti didžiausia sala, kuri nėra nei NATO, nei ES narė. Ir tai gali tapti labai taip pat svarbiu tokių strateginių taškų, kur taip pat Rusija gali mėginti taikytis. Ir jau dabar pastebima, kad kai kurie Rusijos kariniai laivai kursuoja būtent tarp Grenlandijos ir ES. Taip, ir politiko taip pat įvardino Suvalkų koridorių šiandien irgi viena iš pavojingiausių apskritai vietų. Taip, toliau. Taip, ir dar, aišku, šiandien daug kalbama apie šalia Seimo vykstantį mitingą. Čia susirinko šeimos gynimo maršo dalyviai. Mitingas turėtų vykti kasdien, na, išskyrus joninių savaitgalį ir vėliau vėl po jų atsinaujinti. 3000 tiek žmonių planuota, kad čia susirinks, bent jau tiek buvo prašyta leidimo, tačiau tų žmonių yra gerokai mažiau. Štai pavyzdžiui, Arūnas Armalis, viešų ryšių specialistas, rašo, kad na, infliacija matyt negailestingai tirpdo palaikančių šį judėjimą narių gretas ir pasidalino nuotrauką, kurioje matome, na, kelias dešimtis susirinkusių žmonių. Kiek vėliau tiesa tų žmonių jau padaugėjo, neseniai teko kalbėti su kolege, kuri apsilankė ir kalbino keletą ten buvusių žmonių, tai skaičius jų viršijo 100, tai šiek tiek žmonių yra daug geliau. Žmonės atkreipė dėmesį ir į plakatus, be abejo plakatai sako, tokiuose protestuose yra svarbus. Štai Arijus Katauskas užmatė, kad viename plakate yra parašyta sakyk ne galimybių pasui ir sako, kad na, kai kurie žmonės protestuoja prieš dalyką, kuris jau seniai yra atšauktas. Tik reikia pasakyti teisingumo dėlį, kad plakato tai yra blogoji pusė, tai rodo, kad žmonės, na, pakankamai ūkiškai pažiūrėjo, tai vieną plakatą seną panaudojo naujo plakato padarymui, tai vienoje pusėje ir matome talikusį seną užrašą, kitoje pusėje jau nauji šūkiai. Rytis Zaloga svarsto, kad galbūt mažesnį žmonių skaičių galėjo lemti ir tai, kad yra brangus degalai atvažiuoti iki Vilniaus, kurie jau kai kur kainuoja ir 2 eurus. Paulius Ambrazevičius taip pat įvardyja šį protestą kaip mažąjį šeimų gynimo maršą, kad yra pakankamai nedaug tų žmonių susirinkę. Na ir kai kurie taip pat rašo, kad štai, va, pavyzdžiui, surinko visa tauta ir reikalauja daug visokių dalykų. Ir vienas iš jų, kad mes jums parodysim. Ir štai tokia nuotrauka pasidalina. Ačiū, Darius Matas ir socialinių tinklų apžvalga. Ir tiek jums buvome paruošę šios dienos, šio antradienio laidoje. Labą dieną, Lietuva. Vis dabar laidoje trumpa pertrauka ir Marijus Žiedas netrukus jums pristatys naujausias žinias. Kviečiu likti su LRT ir pasimatykime rytoj nuo 14 valandos.